mano aplinkoje tautodailės nebuvo, nes vienas dalykas, mano vieni seneliai buvo dvarininkai, kiti panašiai, tai ten tautodailės močiutė tikrai neužsiminėjo, ten buvo aukštesnioji ta kultūra truputėlį ir visai kiti požiūriai, paskui aš buvau Sibirą gimiau. Tai ten tautodailė, net jeigu ir močiutės būtų mokėjusios ką nors daryti, tikrai net tas buvo galvoj, ten galvojom kaip išgyventi. Gal už tai aš tokia labai lietuvė, kadangi mūsų giminiai yra labai daug nukentėjusių, yra partizanų, yra pabėgėlių, yra visokių tokių dalykų. Tai va, tai dabar grįžtant prie tos tautodailės, tai tikrai visiškai nieko ilgą laiką nebuvo. O maža aš kaip buvau, tai kaip visi inteligentų vaikai muzikos mokiausi labai ilgai fortepijoną. Brolis daugiau į dailę ten buvo palinkęs. Tai pat tokie dalykai. Bet aš įstojau į lietuvių kalbą literatūrą, nes į muziką aš norėjau stoti. Man sakė, aš per daug rimta muzikai. Ta prasme, nu tai gerai, man patiko knygą skaityti. Aš į literatūrą stojau dėl to, kad man patiko knygą skaityti ir kaip mes žinom, kai baigiau ir pradėjau vienur kitur dirbti, labai aš susidūriau su mano permės rytyje gimimu netinkamu. Ir aš supratau galiausiai, kad tai labai ideologinė specialybė. Tai tada mano pažįstama, nu dabar jinai, manau, visiems žinoma, ar Žakauskinė dailininkė, tokia yra tekstilininkė, jis sako, nu pasimokom aust. Tai aš pasimokiau aust, pradžiai gobelenus, čia vat vienas pirmųjų mano gobelenukų mažiukas, kur yra, tai vat tokio tipo, ten visokius krepšelius, panašiai. Ir tada aš pasižiūrėjau, kad yra tautodailės sąjunga tokia. Ir aš ėjau ten su savo darbais. Ir paskui komisijoje sėdėjo tokia didžgalvienė, tokia labai žymi tautodailininkė, jos taudėja, jau viena žiniausia, turbūt Lietuvoje, jau amžinatilsi. Jis sako, juosta sausk. Nu, man juostos atrodė kažkas nesuvokiamo, kaip mes sakėjom, nu, kažkas sakralaus, ten ženklai, man tas atrodė, kad jau nu niekaip, nu kur jau čia juostas. Nu, sako, kad tu sakai dabar ne, jeigu nebandėjai, nu pabandyk, neišeis, neausi. Ir aš taip pat pradėjau. Dar sovietų laikais mes važinėdavom, iki šiol yra toksai, tarp kitko labai įdomus dalykas, Rygoje yra gadų tirgus. Brifdavos muziejų, kaip mūsų Rumšiškės yra prie Rygos toksai atviro tipo muziejus. Ir ten kas met suvažiuoja iš visos Latvijos, viso meistrai. Keramika, tekstilė, nu, oda, nu viską, kas ką gali daryti. Ir tas buvo nuo sovietų laikų. Ir dar tais laikais buvo labai stiprus folkloro ansambliai Latvijoje, tokie buvo skandinieki. Nu, kažkas fantastiško, tiesiog wow. Ir jų tas gėdojimas yra, nu, kadangi aš esu irgi folkloro ansamblius lankęs, šiaip jau prie muzikos ilgai dirbus, tai man labai tie visi irgi svarbu. Tai ta turavojimas, tas gerklinis vyriškas. Nu, kažkas fantastiško ten buvo taip. Ir mes kiekvienais metais važiuodavom. Ir ten aš pamačiau tos ženklus. Pradėjau domėtis ženklais, ne audimu dar, aš tada net nebandžiau aust. Tada man buvo, aš pradėjau mano pirmi važiavimai, man buvo 16-17 metų. Pas mus tas tautiškumas, sovietų laikais tai jau per religiją daugiau, ar ne? Nes čia viens iš kito taip ir vyniojasi, nes be mūsų religijos nebūtų Lietuvos, va dabartinės, kad ir ką mes galvotume, gal mes galim būti pagonis, kas tik nori, bet be Kristaus žodžio, Sibirė nebūtų išgyvenę ir mes nepriklausomybės neturėtumėm, taip kad mes turim priimti šitą dalyką. Latvijam tuo tarpu visas tas tautiškumas buvo parengta senaja kultūra. Jie turi tuos dievturius, jie labai stipriai, tai va aš manau taip ir tas va man įtaka visą labai padarė. Taip, galima keisti požiūrį ir dabar, jeigu mes grįžtam į tą pritaikomumą, tai gal tas žodis susižavėjau, nu nėra tas tikslus, bet man galbūt tas toks tai, gal ir įkvėpimas per daug smarkiai čia skamba, nu tiesiog postumis, galba čia tinkamiausias žodis bus postumis, kad kaip jie va šitą visą šio laikinį pritaiko, net mene, profesionalė mene, o mes va nieko tik taip ar juosteles ir dar tas pseudo su Vytui ten 10, o Jonui 15 metų su ažuolais nieko nežinom. Ir tada aš pradėjau galvot, kurgi jo galima pritaikyti. Tai pradžiai va aš rodžiau tas kolekcija tokia buvo drabužių padaryti ir kas va labai iš karto susižavėję buvo, tai japonai. Jie tiesiog iškartama.
Nupirko kelis darbus. Jiems yra tas pats. Jie supranta tą, jie supranta šitą. Jie va šitą, ne tik, kad tu ten rankom būtinai padarai, bet padarai tą, vat, kad kažkas yra labai sakralaus. Paskui aš pradėjau daryti kilimus. Su medžiaga, su tokiu, kad truputėlį būtų ne vien, bet tai nėra grina tautodailė. Ir paskui, kadangi vis tiek laiko tu turi, kiek turi ir kartais norisi ten parodoji kažkokiai padaryti, tai vis tiek tas apriboja. Paskui visai prigalvojau, kad atskirai galima tiesiog kokias apyrankės daryti, diržus arba apskritai prie drabužių siūti. Tai va tas prie taukomumas man svarbus. Ir man svarbus dėl to, kad kažkaip išlaikyti jaunimui įdomu būtų tas dalykas. Nereikia nuo gilių pradėti ir paskui, kad tau nusibostų tam jaunimui klausyti ir paskui galvot, kur čia įdėti. Atvirkščiai, tu daryk iš tos pusės, kad tu gali pritaikyti tą dalyką ir paskui tu žiūrėk, aha, ten tas, anas ir tada mes jau kasame. Pavyzdžiui, manęs prašo ten tokia mergaitė, paprašė, o aš noriu čia gabaliuką užsisiūti. Tada aš atnešiau už jų tą, kas jau, o čia kaip, o kas čia per ženklas, o kodėl jis ir prasideda. Bet šitai va yra jaunimo užkabinimo. O dabar interpretacija yra pritaikomumas, jeigu tu darai kilimą, tada, pavyzdžiui, tu galvoji, ar ne, tu galvoji, pavyzdžiui, daryti, sakykim, šulinį. Tu tą šulinį gali paišyti, gali išausti kaip šulinį visai realistiškai, gali iš juostų tą daryti, gali juostas parinkti, kurios tiktų šulinį, gali juostas dėti į šulinį su svastika, kur jau tau bus ir ugnis, tu tą mintį turi. Tie ženklai tau duoda tą mintį, nes šiaip ar taip aš žinau tos ženklus pavadinimus. Aš tik nenoriu visai apie juos kalbėti dėl to, kad aš tai žiūriu atsargiai į aiškinimą. Taip kaip mes ir kalbėjom, kad jeigu piešiami buvo kažkokie ženklai, net ir senų, nežinau, olose dar kur nors, tai jie nebuvo taip savo vien tik taip pagražinimui pasipaišyti. Ne? Jie buvo kažkokie tai ar su intencija auka, ar su intencija apsauga, ar kažkokie tai prašymų. Nu kažkas tai buvo juose ir tas jau yra sakralu. Nes tai yra susiję ne tik kaip su buitim, kad man būtų geriau, bet ir su pasaulio suvokimu. Iš jeigu aš tą padarau, tai aš prašau to, tai jisai pama, nu ir toks tai jau eina saitai tie. Ir čia jau prasideda tas visas suvokimas. Tai va, ir mano interpretacijos, jeigu aš pavyzdžiui prie taikomumą darau, tai aš paprasčiausiai darau spalvinį variantą, tik tai spalvinį variantą. Ir matot, kai aš moku daug technikų, visas rinktinės, bet aš moku tą dvigubą audimą, ten dar vienaip kitaip, tada aš galiu tas technikas derinti ir jau ne pagal regionus, nes ne visur, jeigu tu audi autentišką juostą, tai tu negali vienos technikos dėti kitur, kur jos nebuvo, tai vis tiek tu turi išlaikyti. Bet kai tu darai savo, tu gali jau tam žaisti. Pavyzdžiui, tu foną darai, gali perėjimus visokius daryti, gali tekstiliškai žiūrėti ten visokius. Paskui tą ženklo gali vieną iškelt, kitą nuleisti spalviniai, gali. Nu, čia jau prasideda visai tokie dalykai, grinai, nu kaip pasakyti. Nu, kaip ir kiekvienas koks nors dailininkas žiūrėtų, kaip spalva padėtų. Aš nežinau, dabar turbūt tas požiūris truputį kitokos. Mano jaunystė yra buvo nu, truputį kitais laikais ir visur buvo pilka. Buvo pilka visur, kur tik tai nori. Ne tik tai žiemą ar rudenį, bet visada. Visi vienodai apsirengia daugiau mažiau, visi tokie elegantiškas derinimas, ar ne, kad neišsišoktum, ir toksai viskas visur. Ir tas net požiūris į tą tautodailį, nu, aš ne tautodailį kalbu, apie drabužius aš kalbu šiuo atveju, ar ne, kad jeigu tu visiškai be spalvos nutezės, tavęs nesimato ir nežalėjo kažkokie nesuprasi hakiai, o ne geltono kažkokia visiškai išplauta, tai tada tu liaudiškas. Toks buvo supratimas. Ir aš kažkaip jau, kai pradėjau domėtis tom juostom, nu, ta prasme, jau kai pradėjau su Didžgalvienė ir aš galvoju, reikia į tos fondus, jinai sako, į Vilnių nuvažiuok, tai aš šitos fondus nuvažiavau tada ir paprašiau, kad man ten leistų kaip tautodailininkė, tada dabar gal lengviau visur anksčiau buvo sunku ten kažkur patekti, bet aš kaip tautodailininkė galėjau ten patekti. Ir aš pradėjau tas juostas kilnuoti, vartyti, pasižiūrėti, kokie ten tie siūlai ir ką jūs savo galvojat. Net ta spalva ryški, kuri juosta yra, jinai ne tokia ryški, kaip yra iš tikrųjų. Ir jeigu mūsų mokėjo žolais ir ko tik tai nori dažyti, tai jie mokėjo dėti tokią, kad ta spalva atsirastų. O ne tai, kad tokia, va, aš įmerkiau ir ištraukiau. Net jeigu dabar pagalvokim, pavyzdžiui, apie tos lininius, kaip visi su tais lininiais
Tai jeigu tu eini pasipuoštai, tu nesidėsi lininio, tai išbalinsi. Ar ne? Arba jeigu tu ausi iš lino, tai tu ausi balto lino su kažkokia faktūra, su kažkokiu, tai, nu kažką, tu neimsi paprasčiausiai, bet kasdieninio lino apsidėjęs ir jūs vaizduosi, kad aš pasipuošiau liaudiškais drabužiais. O jeigu mes dabar pasižiūrėtumėm į archeologinius tuos visus, kur ta mėlyna tokia ryški ir su tais variniais visais ir žalvariniais papuošalais, taigi ten wow, kaip duoda tau. Ten jokios nėra žemiau žemės ir nieko tokio, taip kad tos spalvos ir aš kažkaip taip tos spalvos matyt man pradėjo tos daugiau kalbėti. Nu, aš niekad nebuvau per daug tokia, kad ten nesimato kaip, ne tai, kad aš kaip asmenybė, bet ta prasme, kaip į drabužius ar ką nors besirinkdamas vis tiek man patiko. Man nepatinka, kai turi būti gili, neturi būti rėkianti, ne, bet turi būti kiekviena spalva turi šnekėti, turi būti gili. Net ir visai kažkokia tarpinė spalva, nebūtinai grina mėlyna, tenktina žalia, bet jinai turi būti, bet jinai turi būti spalva. Mes galim kalbėti apie išlaikomumą, požiūrį į savo tautą, pagarbą savo tautos šaknim ir va šitaip. Ir visa, ką, kur ir ką, kokį ženklą, kur atrastumėm, nesvarbu, kur jisai padėtas ir kokio lygio ir tas dailininkas tą padarė, jeigu jisai padėjo nors vieną ženklą, jeigu jisai pasižiūrėjo iš tos pusės, jau jisai turės latviškas šaknis. Mes kalbam apie latvius dabar, taip? Tai va šitą reikia tikrai lenkti galvą, nes pas mus Lietuvoj to nėra. Mes galim atsiremti nuo katalikybės, bet kodėl mes turim atsiremti nuo ne visai lietuviškos, taip švelniai tariant, ar ne? Aš praktikuojantį katalikę, vėlgi mes čia su išlyga, bet nuo senosios kultūros, kurios dėje mes negalim tiek daug remtis dėl to, kad mes neturim jokių raštų, jokių... Nu, mažai labai turim tokių dalykų, kad mes galėtumėm galvoti, kad va jau čia arčiau. Ir mes tai galim turėti santykį, kuris būtinas. Ir šio laikiniame neypatingai, man atrodo, būtinas, nes kitaip mes esam šalia viso pasaulio, vienas iš. Kodėl mes negalim būti mes? Kodėl mes būtinai norim būti kosmopolitai, kurio aš visiškai nevertinu šito požiūrio kosmopolitas? Čia nėra ko girti, čia reikia gėdytis ir užsidaryti, kad tavęs negirdėtų. Nes tu gali būti pasaulio pilietis, nebūdamas kosmopolitas. Va tada aš vertinu, bet kai man pasako, aš pasaulio pilietis ir man čia, žinai, viskas vienodai, nu atsiprašau. Aš ne, aš esu pasaulio pilietis ir pravažinėjus, kiek man Dievas davė, žinai, galimybių labai nemažai, bet aš esu lietuvė ir jos laiką būsiu lietuvė. Ir tuo didžiuojasi, kodėl taip pat, tai žinot, ir, o jie Latvijai šito didžiuojasi, bet to mes skiriamės.